dirbam su išmaniom sistemom, išmaniais daiktais ir daiktų interneto technologijom, kaip namų ūkio valdymo technologijom ir kitų dalykų. Siekiam tokį tikslą, kad būtų tie įranga valdoma pagal vartotojo pojūčius, jo elgseną. Tai galima padaryti, turint vartotojo, reiškia, kitaip sakant, judesių analizę, jo elgseną, jo judėjimo erdvėjai. Ir betarpiškai vienas iš svarbiausių reikalų yra lokalizacija ir jo buvimo vietos nustatymas. Mes sukūrėm tokį metodą ir ieškojom ilgai, kaip nepanaudojant papildomos trianguliacijai metodai įrangos, o išnaudojant bevėlio ryšio stoteles, pirminiam atveju, reiškia, ir turint savo įtaisą, kuriame yra Wi-Fi-nis siustuvas, simtuvas ir nedidelis apdorojantis įtaisas, procesorius, šitoje vietoje spręstų tą nustatymo uždavinį vieno metro tikslumu. Metodo esmė tokia yra, kad įtaisas, tą, kurį turim ar mobilų telefoną, ar turim su siustuvu įrenginį, šitas įrenginys matuoja tarp esančių, nuskanuoja ir sužino esančias aplinkui bevėlės stoteles ir iš tų stotelių pasirenka dvi arba trys artimiausiai esančias pagal signalo stiprumą ir jų pagrindų sumatuoja atstumus iki jūsų įrenginio. Daug kartų matuojama yra atstumai ir tie atstumai yra kaupiami įrenginyje. Toliau matematinių metodų apdorojama, kur daugiausiai tų atstumų susikaupia metro zonoje. Ir per tam tikrą laiką mes identifikuojam, kad šitoje vietoje stovi įrenginys. Mums nereikia jokios papildomos įrangos, gali būti ir panaudotos mobilus telefonas, nes jisai turi visus reikiamus aparatūros įrangos, belieka įdėti metodą, jo algoritmą ir atitinkamą sukurtą programinę įrangą, kuri leistų nustatyti. Dar esmė yra tokia, mes tas koordinates išgavę gaunam labai daug pozicijų, ir pagal mūsų pasiūlytą metodą mes išgrininam ir nustatom tas pozicijas, kurios yra tikslios vieno metro atstume. Nes realiai, net ir šiandien stovintoj laboratorijoje, sakysim, jeigu mes tai atliktumėm, matytumėm apie 35 000–30 000 koordinačių. Ir pagal mūsų išradimo metodą mes nustatom, kad tai yra būtent viename metre konkretus įrenginys, o jeigu prie įrenginio, tai gali būti konkretus daiktas, konkretus žmogus, konkretus technologija. Inovacija tame, kad iš tikrųjų tai gali būti plačiai diegiama pagal patentą ir pagal mūsų metodą įvairiuose įrenginiuose ir taikomo įvairiuose srityse. Tokiuose srityse kaip namų valdymo, senyvų žmonių priežiūra ir jų lokalizacijai nustatymui, šiuolaikinėje gamyboje. Artimiausiam laikotarpį tos technologijos labai sparčiai skverbsis į lokalizaciją ir kaip žinia, mes dirbam su daiktų interneto technologijomis ir turim dabar rengiame Horizon 2020 projekto InnoTeam daiktų interneto technologijose ir būtent šita technologija turi didelės perspektyvas vėlgi išeiti į daiktų interneto tinklą. 30 metų laikotarpyje aš nepamenu ir ko gero nėra, kaip šnekėjom su žmonėm, kad informatikai turėtų patentą būtent toje srityje. Ir tai yra mūsų kompetencijos ir mūsų darbo rezultatų aukštas vertinimas ir pripažinimas. Taip.